Sveiki gyvi. Vasara artėja ir tikiuosi turėsite daugiau laiko knygų skaitymui. Ir šį kartą atrinkau 10 knygų, kurios bent jau mano nuomonė yra vertos jūsų dėmesio. Nekantrai lauktas Olgos Tokarčiuk kūrinys Bėgūnai amžiniems klajokliams po fizinės ir kitas erdves, per mūsų ir kitus laikus. Meditatyvus vaizdų, jausmų, įspūdžių, istorijų, patirčių žemėlapis. Pastangos suprasti pasaulį, o svarbiausia save. Juk, kaip rašo autorė, pasaulis yra viduje, smegenų vagoje, kankorėžinėje liaukoje, stovi gerklėje, tasai gaublys. Autorė kalba apie mūsų lakumą, mobilumą, judėjimą ir iliuziškumą. Apie tas kelionių būsenas, kai sykiu esame ir nesame, apibrėžti laike ir erdvėje. Apie tas būsenas, kai galime išeiti iš savo gyvenimo, o paskui saugiai į jį sugrįžti. Traukiniai, lėktuvai, oro uostai kaip miestai, kelionių istorijos, o kartu kone mitiniai pasakojimai apie Rusijos santykių atšaką Bėgūnus. Viskas taku ir laikina, trapu. Ne tik mūsų patirtis, bet ir kūnas. Todėl kūniškumui šioje knygoje irgi skiriama daug vietos. Kaleidoskopas, mozaika, dar kitokie žodžiai tinkami apibūdinti šiai knygai, kurioje autorė sutalpina esė ir pramanus, faktus ir interpretacijas. Daug trumpų užrašų, tekstas sykiu ir hipnotinis ir moksliškas. Atrodo, kad regimųjų saitų tarp visų šių pasakojimų dėmenų nėra, pačiam skaitytojui reikia juos susidėlioti. Tačiau visa tokia konstrukcija lyg ir apibrėžia patį buvimo pasaulyje fragmentiškumą, bandant jame surasti prasmę. Žinoma, ypatinga malonumą skaitydami knygą jaus tie, kurie mėgsta keliauti ir kuriems kelionės atveria vis naujus būties sluoksnius. Tai vienas iš tų retų literatūrinio kūrinių, sugebančių užgriebti pačią kelionių esmę. Ir šis turtingas tekstas taip pat yra pačių mūsų krypčių paieškos pasaulyje. Visiškai sutinku su apibūdinimu, kad šis kelionių gidas yra gyvenimo gidas. Kai baigėsi vienatvė, galima būtų pavadinti brendimo augimo romanu. Romanu apie atmintį ir apie tai, kaip skaudžios vaikystės, paauglystės patirtis persiekėja visą gyvenimą. Knyga apie meilę, vienatvę, saugumo paieškas ir sąlygiškumą laimės ir sėkmės. Kodėl negali būti laimingas net ir gavęs tai, ko nori? Iš kur kyla tas jausmas, kad gyveni kažkino kito gyvenimą? Kaip atsikratyti besisukančių minčių apie tai, kaip galėjo gyvenimas susiklostyti, jei netragiškai pasisukė įvykiai? Knygoje pasakojama Žiulio ir jo brolio bei sesers istorija. Jų šviesi vaikystė baigėsi, kuomet tėtis su mama žūsta avarijoje ir visi vaikai atsidūrė prieglaudoje. Nuo šios akimirkos kiekvieno jų kelias klostosi visiškai skirtingai. Liza vilioja vyrus, išbando narkotikus, krenta į dugną ir vėl kyla. Žiulio brolis atranda savyje mokslininko talentą, na, o pats Žiulis blaškosi tarp fotografo, rašytojo ir muzikos prodiuserio darbų. Jie nutolia vienas nuo kito, trauminės patirties negali išgyventi kartu. Ir nors netekti kompensuoja skirtingais būdais, visgi juos vienyje neužbaigtumo, ilgesio ir liūdesio jausmas. Reikia ilgo laiko, kol per netikėjimo priklausomybės jie ima atrasti vienas kitą. Lygiai kaip prireikia daug laiko, kol Žiulis suvokia, kad jo santykis su prieglaudoje sutikta Alva yra svarbiausias gyvenimo ryšys. Autorius nesunkiai galėjo nuslysti į sentimentalumus ir patogią pabaigą, tačiau visgi nepadarė to. Parašytas regis paprasta kalba, kūrinys palieka daugiabrauniškumo, niuansuoto pasakojimo įspūdį. Įdomus, gilus ne tik traumuotose šeimos personažai, bet ir kiti atsiduriantys jų kelyje. Visi jie kažką praradė, visiems jiems tenka taikyti su pralaimėjimais. Ypatinga vieta knygoje užima ir literatūra, tarsi siūlanti būdą pabėgti ir nugyventi kitą gyvenimą, bei muzika. Jei mėgstate Nicką Drake'ą, nesunkiai suprasite, kokią nuotaiką perteikia ši knyga. Tai jautri, emociškai paveiki ir labai liūdna knyga. Kiek mes iš tiesų pažįstame artimus mums žmonės? Ką slepiame nuo jų? Kiek mes norime juos pažinti? Kokie mūsų santykiai su jais? Ar mes į savo šeimos narius žvelgime tiesiog pagal jau nusistovėjusį suvokimą, net nebandydami kažko keisti, net nebandydami gilintis? Ar tikrai santykių svarbą suprantame tik praradę žmogų, kas yra motinystė? Ar mes suprantame motinišką pasiaukojimą, kaip savaime suprantama, tam ryšiai suteikdami tik formalų įvaidmenį? Visi šie klausimai pateikiami, korėjiečių rašytojos knygoje Prašau pasirūpint mama. Knygos siužetas. Staiga Seulo metro stotyje dingsta 69 metų Pak Sonjo. Jos vaikai bei vyras bando beviltiškai surasti moterį, tačiau iš tiesų tos paieškos yra pastangos suprasti savo ryšį su ja. Iš prisiminimų nuotrupų įmamas dėlioti šios moters portretas. Ir skaitytoja supranta, kad nei vienas iš šeimos narių nelabai jos iš tiesų ir pažinojo. Net ir nedėjo pastangų suprasti, kuo ji gyvena, ką ji jaučia. Širdgyla, ilgesys, savigrauža, kartais pyktis ir neviltis. Daugybė stiprių emocijų susipina šioje istorijoje. Manau, nesunkiai toje jausenoje atpažins save ir daugelis skaitytojų.
Tai, kaip mes elgiamės su savo mamomis, dažnai net nebandydami to ryšio puoselėti. Knygos personažai supranta, kad su Pak Son Jo jie elgiasi netinkamai, tačiau atitaisyti tam laiko jau nebeturi. Žinoma, ši knyga yra ir stiprus pasakojimas apie motinystę, apie motinų pasiaukojimą, nesulaukiant atsako. Savitumo knygai suteikia ir tai, kad pasakojama keliais asmenimis, trečiuoju, antruoju ir pirmuoju. Papildomas sluoksnis suteikia ir korėjietiškos buities detalės, padedančios kažkiek perprasti ir socialinę būklę bei istoriją. Tai kartu ir istorija apie atmintį, apie tai, kaip atsiminimai galiausiai užima realybės vietą ir tai, kuris paveikslas yra tikresnis. Galų gale tai knyga sakanti mums. Tausokite savo santykius, nepriimkite jų kaip baigtinio, o be rūpesčio vieni kitais viskas pasmerkta sunykti ir galiausiai pranykti. Pastaruoju metu negrožinės knygos apie gamtą yra labai populiarios. Lietuvoje irgi buvo išleisti keli tikrai intriguojantys tokie leidiniai. Galima prisiminti, kad ir Volebino knygas apie medžius ir apie gyvūnų pasaulį. Jennifer Ackerman genialieji paukščiai leidžia mums giliau panirti į paukščių pasaulį. Knyga mokslininkė siekia paneigti iš ankstinį neretų įstikinimą, kad paukščiai yra kvaili. Dviejų pastarųjų dešimtmečių tyrimų rezultatai rodo, kad paukščiai pagal protinius gebėjimus nenusileidžia primatams. Anot Jennifer Ackerman, paukščiai yra puikus gyvūnijos pasaulio modeliai, leidžiantis išvesti paralelės ir su mumis, žmonėmis, suvokti, kaip veikia ir atsimina mūsų smegenis, kaip kuriame kalbą. Tyrinėdami paukščio socialinės prigimties elementus, sužinome ir apie savuosius, teigia tyrinėtoja. Kai kurie paukščiai mokosi giesmių taip pat, kaip mes kalbų, kiti moka naudotis geometriniais sprendimais, paukščiai mokosi. Knyga bent jau man išties buvo akis apie paukščių sugebėjimą atveriantis kūrinys. Tie mums visiškai prastiniai paukščiai, apie kurių gebėjimus dažnai net nesusimastome, yra išties sudėtingos būtybės. Pavyzdžiui, zylės yra smalsios, gudrios, turinčios puikią atmintį ir drąsios. Knygoje rašoma apie tai, kaip paukščiai sugeba elgtis inovatyviai, kad jie yra sumanus, turintis spręsti sudėtingas problemas. Kai kurie paukščiai mėgsta žaisti, o kai kurių jų socialinis gyvenimas beveik toks pat sudėtingas kaip mūsų. Juos galima apibūdinti ir kaip asmenybės, pasižyminčias savitu elgesiu. Kai jau kalbėti apie paukščių giesmes, kurios laikomas artimiausių žmonių kalbos atitikmeniu. Kaip ir daugelis panašaus pobūdžio knygų, čia balansuojama ties rimta mokslinė informacija ir pramoginiu patraukliu pasakojimu. Todėl kai kam tai gali pasirodyti net ir per mažai moksliška, nors išties lyginant, kad ir su Volebino yra kur kas akademiškesnė ir norintiems įžangos į paukščių pasaulį tai išties puikus skaitinys. Tokie trileriai kaip šie pastaruoju metu gana populiarūs. Žinoma, tą pagrindą padėjo romano Dingusi sėkmė. Paskui turėjome Merginą traukinį, Baimę ir daugybę kitų. Pasakojimas dėliojamas iš kelių veiksme dalyvaujančių žmonių perspektyvos, leidžiantis situaciją įsivaizduoti kardinaliai skirtingai. O kartu nuarinė atmosfera, nežinios, nerimo jausmas, netgi siaubo romanus priminantis epizodai, kinematografiškumas. Naktis virš Tanžero dar vienas toks trileris. Nesakyčiau, kad iškelintis panašių trilerių kartelę aukštyn, tačiau tikrai ir nesantis tiesiog dar viena kažkokia neoriginali kopija. Šios knygos autoriai buvo svarbu psichologizmas, personažų ne viena planiškumas, na ir žinoma atmosfera. Veiksmo vietą jį pasirinko Maroką, Tanžero miestą, traukusi bitnikus rašytojus kitus pasaulio perėjūnus. Siužetas dėliojamas iš dviejų draugų perspektyvos. Alisa su vyru apsigyvena egzotiškame Tanžere. Ji nelabai gali priprasti prie vietos gyvenimo, o viską dar labiau suveikia jos jaunystės draugė Luise, netikėtai aplankanti seniai matytą draugę. Kažkada jos abi svajojo kuo daugiau laiko leisti kartu keliauti po pasaulį, tačiau vienas įvykis apvertė jų santykius. Dabar jos bando suvokti, kokie jų santykiai, nors skaitytojams iš karto aišku, kad jie toksiški, įelektrinti ir su seksualine potekste. O čia dar prisideda ir iš praeities atkeliaujančios paslaptis, ir pats Tanžeras su savomis taisyklėmis, kurias mielai ima tyrinėti Liusė ir neramumais. Situacija vis aštrėja, tampa vis sunkiau nuspėjama, ypač kai abi draugės jie mato visiškai skirtingoje šviesoje. Autorė sako, kad didysis įkvėpimas parašyti šią knygą buvo apsilankimas Maroke. Ir nors rašytoja vietomis ir stengiasi perteikti Tanžero atmosferą, visgi jis dažniausiai lieka tik fone, nesitikėkite čia balso lygio vietos kolorito perteikimo. Tiesiog dar vienas lygmuo romane. Ir tiek. Visgi pridantis šiam išties kokybiškam trileriu išskirtinumo. Daugelis žmonių turbūt jau yra girdėję Jordano Petersono pavardę. Vienų kategoriškai nemėgstamas, kitų vadinamas kone naujuoju interneto guru.
Kad ir kokios nuomonės besilaikytumėte, jo šiuolaikiniame pasaulyje sunku išvengti. Tad ir pats nusprendžiau perskaityti šią knygą vien jau tam, kad turėčiau savo, o ne kieno nors kito suformuotą įspūdį. Mano asmeninis įspūdis savo populiariuose vaizdo įrašuose diskusijose jis yra kur kas įdomesnis nei šioje knygoje. Nes pirmiausia, kad ir ką bekalbėtume apie jo skleidžiamas idėjas, jų turinį, jis yra puikus oratorius, pasakotojas. Kai visa tai sugula į knygą, atrodo kur kas prasčiau. Knyga man pasirodė chaotiška, joje pernelyg daug pasikartojimų ir ji ištesta. Be to, netgi Petersono idėjomis besižavintiems ji gali pasirodyti pernelyg supaprastinta. Nesunku suprasti, kodėl Petersonas taip daro. Nemažai žmonių gali susitapatinti su jo keliamais pavyzdžiais problemomis, ypač kai tai patikta štai tokiu gana paprastu būdu. Kai kurios jo idėjos, žinoma, yra visiškai teisingos, pavyzdžiui, jo pabrėžiama mintis, kad mes turime prisimti kuo daugiau atsakomybės už savo asmeninį gyvenimą, visuomenę ir pasaulį. Kaip ir pirmasis garsusis skyrius, kuriame žmonių elgesys lyginamas su omarais, taip pat intriguoja. Tačiau vėliau viskas vėlgi banalėja ir tampa nuspėjama ir nepernelyg gilu, balansuojant ties gana paviršutiniškų savipagalbos knygų riba, flirtuojant su filosofija, tačiau vėlgi labai paviršutiniškai. Akivaizdu, kad autorius nori provokuoti, dalį auditorijos papiktinti, priešinasi politkorektiškumui, tačiau lygiai taip pat ganėtinai selektyvus jis yra fakto pasirinkime. O internete rasime ir nemažai tyrimų apie tai, kur Petersonas netiksliai cituoja šaltinius. Beje, ir pati šios knygos vertėjai lietuvių kalbą kaltina jį dėl netikslių nuorodų ir netgi pavadino jį melagiu ir propagandistu. Bent jau man Petersonas įdomesnis ne dėl savo šio kūrinio, bet nagrinėjant, kodėl jis tapo toks populiarus. Akivaizdu, kad visuomenėje yra tvarkos pojūčio ilgesys, kad yra ištikusi tam tikra vyriškumo krizė, neveltui didelė dalis jo skaitytojų yra vyrai. Jis taikliai užčiuopė visuomenėje susikaupusias prieštaras, tačiau visgi, net ir kalbant apie jas, norėtųsi rimtesnio, originalesnio ir pagristesnio kūrinio. Ispanijoje labai žinomo rašytojo Fernando Aramburo romane kalbama apie Baskų kraštą, apie teroristinės organizacijos ETA paliekamą žaizdas ir apie tai, kaip nesiliaujantis smurtas paliečia šeimų paprastų žmonių gyvenimus. Romano širdyje dviejų šeimų istorija, dvi šeimos iš skirtingų pusių mačiusios ETA veiklą. Vitorijos šeima iki šiol gedi Čato, teroristų nužudyto verslininko. Jis atsisakė mokėti pinigus etai, nusprendęs, kad nepasiduos jų reketui. Ir buvo iš pradžių bauginamas, o vėliau nužudytas. Kita šeima etos veiklos buvo paliesta visai kitu būdu. Iki gyvos galvos nuteistas sūnus Jose Mariu, kuris įkalintas iki gyvos galvos, įtariant, kad jis kaltas dėl Čato žmogžudystės. Abi šeimos anksčiau labai artimai bendravo, tačiau eta istorija perskėlė draugystę ir jos tapo nesutaikomais priešais. Eta sprendimas paskelbti paliaubas Vitorijai tampa priežastimi grįžti prie Čato nužudimo istorijos. Ji grįžta į miestelį, iš kurio buvo priversta bėgti po vyro nužudimo ir stengiasi ne tik savo buvimui pademonstruoti, kad teroristai jos neįveikė, tačiau ir atsakyti klausimą, kas kaltas dėl jos vyro mirties. Tačiau miestelis pasitinka ją atšiauriai. Eta palikto žaizdos dar net negyja, o Jose Mari motina Vitoriją priima kaip asmeninę priešę. Eta veiksmai ir šiuolaikinė Baskų krašto istorija rodoma būtent per šiuos šeimų mikrokosmosus, parodant, kaip ideologijos karas gali paveikti žmonių santykius, kaip smurtas greuna ne tik šeimų, bet ir visų bendruomenių miestų gyvenimą, kaip artimiausi draugai gali tapti keršto vienas kitam trokštančiais priešais, kaip patriotizmas ir kova už laisvę įgauna sunkiai pateisinamas formas. Tiesa, autoriaus garbė reikia pasakyti, kad jis bando neteisti, neužsiimti teisuolišką poziciją, o suprasti abi puses, suvokti, kaip jaunuoliai tampa teroristais, kaip ta kova matoma iš skirtingų socialinių klasių pusių. Ypatingai stiprus moterų personažai, nors autorius nemažai dėmesio skiria ir antraplaniams tiek personažams, tiek siužetinėms linijoms. Kai kas šią knygą net vadina romanu su melodramos telenovelės priemaišomis, nes autorius paliečia ne tik terorizmo problemą, bet ir šeimos vidinių santykių, meilės, draugystės temas. Nors knyga didelės apimties visgi palieka kompaktiško sudėliojimo jausmą. Joje daug trumpų skyrių, dialogų, tad šios Baskų krašto draskiusio konflikto istorijos skaitimas išties neprailgsta. Lietuvių autorių kriminalinių romanų, ką jau kalbėti apie romanus apie šnipus, yra labai mažai. Todėl išties įdomu buvo skaityti šį romaną, kurio autorius lietuvių kilmės Kanadoje gyvenantis rašytojas Antanas Šileika. Romanas nebūdingas jam pačiam. Tie, kas skaitė pirkinius įsimokėtinai arba sekojais pingo pranešėjas, bent jau mano nuomonė stipriausias jo kūrinius, liks nustebę. Tai pramoginio žanro romanas, kuriame autorius rašo apie tarpukario Lietuvą ir apie joje verdantį sąmokslų šnipinėjimo katilą. Iš dalies autorius, rašydamas šią knygą, rėmėsi Jono Budrio knyga Kontržvalgyba Lietuvoje, kas matyti ir iš pagrindinio personažo, ir iš siužetinės linijos.
primenančios paties Budrio gyvenimą. Tačiau didžioji dalis žinoma yra fikcija, o pasakojama knygoje apie 1921-osius, kuomet į Lietuvą grįžta caro armijoje kontržvalgybos agentų dirbęs Justas Adamonis. Iš pradžių galvojęs apie ramesnį gyvenimą, netrukus Adamonis įtraukiamas į to laikmečio politinį sūkurį. Įtikintas, kad jo reikia Lietuvai, Adamonis tampa kontržvalgybos agentu. Lietuva tuo metu labai sudėtingoje situacijoje. Reikia ne tik kurti naują valstybę, bet ir narplioti rezgamus priešų tinklus. Jei reikėtų išskirti stipriausias šio romano pusės, sakyčiau, kad autoriui labiausiai pavyko perteikti to laiko Kauno atmosferą, to laiko gyventojų nuotaikas. Šis istorinis spalvingas fonas nebejotinai bus įdomus lietuvių skaitytojui. Kiek prasčiau autoriui sekėsi kurti personažus, kurie gavosi kiek plokštokiai. Į jų vystymą autorius neįdėjo daug pastangų, tiesiog jie turėjo atlikti tam tikrą aiškę funkciją. Tai nėra kūrinys skirtas įžvalgų apie šnipinėjimą saugumo darbo ieškantiems žmonėms. Tai nėra lekare pobūdžio kūrinys. Tačiau tikrai tai neblogai sukonstruota pramoginė literatūra ir dar pasakojanti mums apie tokį intriguojantį laikotarpį Lietuvos istorijoje. Šios knygos idėja visiškai nenauja, išnaudota daugybės rašytojų. Kaip gyventume, jei žinotume savo mirties datą? Kaip tai paveiktų mūsų gyvenimus? Ir esminis klausimas, ar iš vis norėtume tai žinoti? Jeigu pranašystės ir išsipildo, ar tai yra dėl magiško ateities regėjimo, ar dėl to, kad įtikėję personažai savo gyvenimus pakreipė būtent tokia nusakyta linkme. Claude Benjamin tokia koncepcija narsto šiame bestselleriu tapusime romane. Jame istorija pradedama 1969 metais. Kuomet keturi paaugliai nusprendžia apsilankyti pas vietinę žiniuonę, kuri, kaip manoma, gali išpranašauti ateitį. Vėlesnis pasakojimas yra apie tai, kaip kiekvienas iš jų nugyvena savo gyvenimą. Kas bando nuneigti pranašystės, bandyti gyventi dabartimi, kas ieško prasmės gyvenimo, o kas bando suprasti, ar įmanoma paveikti likimą. Tai pasakojimas apie lemti, tikėjimą, nevilti žinant savo artėjančią mirtį, o kartu ir visos epochos paveikslas. Kodėl jis tapo bestselleriu, galima nesunkiai suprasti. Pirma, jau pati tema yra intriguojanti, paliečianti daugybę skaitytojų, priverčianti susimastyti apie savo pačių gyvenimą. Claude Benjamin taip pat supina realistišką pasakojimą su žipsneliu magijos prieskonio. Tai taip pat šeimos epas, turintis tikrai daugybę gerbėjų. Taip pat knygoje aprašomų personažų gyvenimus mes matome 20 amžiaus antros pusės ir 21 amžiaus pradžios istoriją. Na ir galiausiai tai knyga, kuri lyg ir nagrinėja rimtas temas, visgi nėra sunkiai skaitoma, drąsiai gali būti skaitoma ir lengvesnė literatūra mėgstančių. Taigi toks gana taikliai parinktas derinys. Tačiau man pasirodė, kad visgi dirbtinumo autoriai neišvengė ir tarsi trūksta kažkokio elemento, kuris visai šiai istorijai įkvėptų gyvybės. Galbūt koja pakišo ir tai, kad viską autorė norėjo sutalpinti knygoje tiesiog per daug. Turbūt tai vienas skaitinių, kuris logiškai lyg ir atrodo neblogas, tačiau galutinėme rezultate emociškai nelieki sukrėstas, skirtingai nei kad galėtų būti pagal keliamų idėjų svorį. Tikrais įvykiais paremtos grožinės knygos, neretai vadinamos faction, pastaruoju metu labai populiarios. Kol nepriklausome jums, vienas tokių pavyzdžių, sulaukęs didžiulio dėmesio visame pasaulyje. Šiame kūrinyje autorė nagrinėja tikrai nutikusią istoriją, kuomet Jungtinėse valstijose veikia gerai organizuota vaikų grobimo schema. 20 amžiaus pirmoje pusėje Georgia Tan buvo surezgusi vaikų iš nepasiturinčių šeimų grobimo ir jų pardavimo turtingiesiems gyventojams sistemą. Tai, kas aprašoma romane, atrodo lakios fantazijos rezultatas, tačiau labiausiai ir priblašė, kad visa tai vyko iš tikrųjų. Autorė gana nuosekliai pasinaudojo dokumentinę medžiagą, knygoje palikusi ir faktus, ir savo vaizduotę. Skaitant šiurpas ir ima suvokiant, kaip žmonės galėjo tapti Georgia Tan organizacijos nariais, kaip visa tai tapo įmanoma, kaip buvo galima taip nežmoniškai elgti su vaikais, ir autorė perteikė šią istoriją labai realistiškai. Tai gėdinga Jungtinių valstijų istorijos dalis, kuriai ši autorė suteikė labai platų atgarsį. Greta siužetinės linijos vykstančios 1939 metais Memfyje, kur pasakojama apie tai, kaip vaikai apgaulė išgabenami Tenesio vaikų namus, dėliojama šių laikų istorija, kur pasiturinčioje šeimoje gyvenanti Eiverė staiga sužino, kad jos ir jos šeimos praeitis yra ne tokia, kokia įsivaizdavo. Kaip ir galima numanyti, viskas veda į vaikų grobimo istoriją. Esu tikras, kad daugybė žmonių tai bus itin sukrečiantis kūrinys. Man būtent istorinė faktais pagrįsta šios knygos pusė ir padarė didžiausią įspūdį.
Ta dalis, kur persikeliama iš šiuos laikus, man pasirodė nesanti tiek pagauli. Tas detektyvinis siužetas nebuvo būtinas. Galbūt dar ir dėl to, kad toks siužetas praeities paslaptis, kurias reikia išspręsti šiais laikais, šuliavimai tarp dviejų laikotarpių pastaruoju metu itin dažni. Visgi girdėjau atsiliepimų, kad būtent ta dabartinių laikų istorija nemažai kam atrodo emociškai artimesnė. Kaip ten bebūtų, ši knyga yra dar vienas pavyzdys, kaip grožinės literatūros pagalba galima pasakoti skaudžias, sudėtingas, tikrai nutikusias istorijas.